Tai pirma, nusipirko traška braška servisas nerealų aparatą, kuris išmatuoja visus parametrus, jėgas veikiančias ir amortį, kad žodžiu patiunina, kad jisai veiktų nerealiai gerai. Tai papasako, kaip čia veikia jisai. Nu tai, tai iš esmės jo, jisai imituoja važiavimą, pamatuoja visus, visus, kaip sakant, parametrus, tada galim pareguliuoti. Galim iš esmės, jeigu žmogus jau pažengęs pakankamai ir supranta, ko nori iš amortizatoriaus, tai galim tuningą visiškai pakeisti, tai išims teką pakeisti ir padaryti, kad jisai, tarkim, kiečiau veiktų pabaigoj savo jėgos, ar minčiau veiktų kaip nori. Bet čia o čia aktualiau kam? Downhillui, XC, freeridui? Absoliučiai visiems. Tie, kas nori suprasti ir žinoti, kaip jų dviratis veikia ir važiuoja, tai iš esmės absoliučiai visiems amortizatoriams yra reikalinga. Jeigu kilo abejonė, ar mano amortikas gerai veikia, ar po serviso jisai toks, koks turi būti, tai kur aš turėčiau į tave kreiptis? Nu, tai mes galim padaryti, aišku, visada yra tas dalykas, kad jeigu, nu, pavadinkim, kažkur servisuotas ar kažkaip, tai mum yra sunku pasakyti, nu, tarpsime, kad jisai, mes galim patikrinti, tai nebus, kad pasakys, kad jis ten visiškai blogai veikia, ar ten kažkaip, tai tiesiog sužinosim, kas yra, jeigu ten oro liko, dar kažko, tai viskas matosi kreivėse, o jeigu, tarpsime, jau supranti, kad nori, kad tas amortizatorius veiktų kažkaip kitaip, nu, taip žinai, nežinau, išbandėj kažkokį kitą amortizatorių ar kitą dviratį ir ten veikia kitaip, tai iš esmės tas tavo amortizatorių galima privesti prie to, kad jis būtų kaip vienas amortizatorius. Geras. Nu, pats amortizatorius jisai nėra tik tai, va, nusipirkau ir šiaip ant visų amortizatorių daugumoje rašo, net perkant ten kokį rokšoksą, tai ten jis rašo, kokio tuningo jisai yra, ten būna mid-tune, soft-tune, hard-tune, ten reboundas vienoks, kompresija kitokia, tai iš esmės ten keičiant plokšteles ir žinant, ko nori, galima pasikeisti į tai, ko visiškai nori pavadinti. Na gerai, kiek tokia paslauga kainuoja pastatymui? Šiuo metu nedaug žmonių yra, kurie supranta dar tą dalyką, ko jam reikia, tai mes tiesiog darome šiam momentui labiau, tai yra mes renkam informaciją su šita mašina, o kai jau žmogus supras, ko jis nori, tai tada mes jam padarysim ir dažniausiai, kai ardom amortizatorių pilno serviso metu, jeigu žmogus žino, ko nori, kadangi išardom šimt steką, tai mes galim tą padaryti nemokamai. Geras. Tai va, visiems, kurie nori gerai veikiančių amortizatorių ir ne kokio balasto ant dviračio, tai kreiptis turbūt reikėtų į traško brašką, nes tikrai ultra, čia gerą dalyką, gerą aparatą nusipirko. Ir plus dar turi Olenso specialų amortizatorių vakuuminį aparatą. Nu, mes dabar tas šiaip ir dirbam su Olenso amortikais. Nu, jis atstovas tapo to. Nu, kaip jo. Iš esmės, tai to atstovų pat supranti, kad ten nėra taip paprasta tapti, bet šiaip turim galimybę nupirkti Olenso amortizatorius visus absoliučiai. Tai galim jos irgi tuninguoti, daryti viską absoliučiai, kas reikalinga, tai nes su oficialiu atstovu, kad tapti, reikia į mokymus nuvažiuoti, bet per koroną čia dabar nekaip neina niekur, nei rokšokso, nei to, čia nu, sudėtinga situacija, bet iš esmės dirbam su visais dabar tas absoliučiai brandais, nėra jokio kažkokio, kad ten turim DVO, tokius amortizatorius, kuris irgi galim sutvarkyti, Olintas, Foxas, Rokšoksas, nesvarbu. Iš esmės mes visiškai darom visus amortizatorius. Na tai gerai, ką su to gali pasiekti? Gali kažkaip liaudiškai paaiškinti, kam jis skirtas? Nu tai iš esmės vakuumavimo mašina dabar tas yra, nežinau, jeigu tai aš kai važinėjau į pasaulio čempionatą, tai visos pro komandos nu, atstovai, ten Rokšokso, Foxo, visi turi vakuumavimo mašiną vien dėl to, kad visi amortizatoriai, kad gerai būtų padaryti, visi damperiai yra daromi su vakuumavimo mašina ir ta vakuumavimo mašina iš esmės nepakeičiamas dalykas. Turi būti jinai ir su ja tik tai ir gali padaryti iš esmės visus naujus ten visus charger damperius, visus Foxo damperius, visi absoliučiai einant tos pačios sistemos dabar. Na ką, super. Kreipkitės.